ir vėl parpuolę dėkojame už visas geradarystės, suteiktas Dievas saugomai Lietuvai ir jo žmonėms. Maloningai išklausyk ir skaičiausia Dievo motina, kuri gailestingai užtarė mus per visas dienas ir naktis, bei meldžiasi už mus, kaip drąsiai išpažįsta šventoji bažnyčia priimti jos prašymus. Leisk ir toliau jai būti mūsų širdinga, užtarėjai ir pagalbininkė, saugoti mūsų šalį Lietuvą ir jo žmonės nuo bėdų ir negandų, mokyti visus mus, kad būtume išganyti. Leisk ją ir toliau būti mūsų krašto dangiškąją karalienė. Šventų švenčiausiasis, išklausyk mūsų krašto šventųjų maldas, nes tvirtai tikime, kad visi Lietuvos krašto šventieji kartu su kankiniais Vilniaus Antonijos Janu Eustachijų meldžiasi už Lietuvą, jos valdžią bei už visus jos žmonės. Viešpatie visų Lietuvos krašto šventųjų maldos te padeda Lietuvos žmonėms puoselėti tikėjimą, pamaldumą, nuolankumą, kantrybės darbais ir pelnyti kitų krikščioniškų dorybių, kurių gausą pasižymėjo mūsų protėviai.